Yra nuostabi pasakų šalis, į kurią kiekvieną rytą subėga maži fėjukai. Savo didelėmis, kaip gėlė pražydusiomis akimis, stebi aplinkoje vykstančius stebuklus ir sveikina saulytę gyvūnų ir vabzdžių kalbą. To jos išmokė didelės fėjus, kurių šioje šalyje yra ne viena ir ne dvi, o 7. Kiekviena iš jų turi savo pareigas, bet tikslas vienas – sukurti laimingiausią sodą pasaulyje, kuriame visi vaikai eitų savo keliu, atrasdami savo naudingus polinkius, kad galėtų lygiuotis vieni kitus, padėti vieni kitiems ir auginti draugystės, nuoširdumo ir jumoro vaisius. Vaikystėje labai svarbu laisvė pasirinkti – žaidimas, spontaniškumas, judesys, fantazijos ir saugumas. Visą tai turėdami savo nuostabiame pasaulyje, maži fėjukai dalyvauja įvairiose veiklose, o didelės fėjos jiems padeda visą tai įgyvendinti. Mažas tešlos molio gabaliukas leidžia vaikui prisiliesti prie natūralių gamtos pojūčių. Savo pirštukais pajusti jų savybės ir galbūt padaužant, pavoliojant, pakočiojant, išlieti susikaupusią energiją. O kaip smagu į tešlą įsmeigti savo pirštelius ir sukurti fantastinį reginį. Šalia netradicinių veiklos būdų, vaikučiai žaidžia tradicinius, senovinius liaudies žaidimus, kurie skatina sutelktumą, dėmesingumą, o svarbiausia pagarba vieni kitiems. O kaip mūsų fėjukai gražiai šoka. Ir visa tai yra skirta mūsų brangiausiai saulytei, nes ji mus visus sušildo, pralinksmina savo spinduliais, kutendama žandukus. Tai mūsų gražiausias pasaulyje vaikystės darželis vardu Nendrė, kurios stebuklingose skarose auga fėjukai, nendrinukai.